keliauti yra visada smagu, nematytas vietas, nauji žmonės, šaunus nuotykiai ir puikūs įspūdžiai. Todėl ir vėl keliaujame pažinti Lietuvą, šį kartą nuo Šalčininkų iki Druskininkų. Šiandien yra rugpjūčio 4 dienos rytas ir mes ką tik įvažiuojame į Šalčininkus. Šalčininkai yra miestas Lietuvos pietryčiuose, Vilniaus apskrityje, taip vadinamoje Lydos aukštumoje, maždaug 45 km į pietus nuo sostinės Vilniaus. Ir miesto vardas yra vandenvardinis vietovardis, kilęs nuo pro miestą pratekančio Šalčios upelio. Reikia paminėti, kad vietovardžių daryba su priesaga ininkai gana būdinga pietų Lietuvai. Sakyti, kad miestas yra prie vandens, todėl kad Šalčininkuose yra du tvenkiniai, tai yra Šalčios upės praplatėjimai. Pirmasis yra arčiau centro ir mažesnis, o antrasis šiaurės rytuose ir didesnis. Pietuose taip pat yra pasienio kontrolės punktas Šalčininkai Benekainis. Taip, šiandien yra rugpjūčio 4 diena ir mes esame vėl Šalčininkuose ir tęsime kelionę aplink Lietuvą. Vyksime nuo Šalčininkų planuojame iki Druskininkų, be abejo nežinome, kaip mums seksis, tačiau tikimės, kad pavyks mums maršrutą įveikti iki Druskininkų. Irgi taip pat Lietuvos pasienio aplankysime keletą įdomių vietų, pirmiausia Eišiškės, kurios yra pirmas mūsų punktas vykstant nuo Šalčininkų, paskui Kalesninkus ir kitus kaimus ir miestelius iki pat Druskininkų. Tikimės šiandien įveikti šį maršrutą. Ir šiuo metu esame Šalčininkuose, prie Šalčininkų miesto centre, prie savivaldybės, ir taip pat prie paminklo Adomui Mickevičiui. Ir dar trumpai paviešėsime Šalčininkuose ir vyksime toliau šios dienos numatytų maršrutų. Šalčininkai minimi 1311 metais Petro Duisburgiečio kronikoje, kai teutonai su didelė kariuomenė nusiaubė Šalčininkų apylinkės. Pagrindinė miesto aikštė puošia poeto Adomo Mickevičiaus paminklas, kuris pastatytas 1998 metais, būtent minint 200-asias poeto gimimo metinės. Ir 1998 metų gruodį paminklas buvo iškilmingai atidengtas savivaldybės aikštėje. Tai pustrečio metro aukščio bronzinė skulptūra, kuri yra ant balto pjedestalo, simbolizuojančio vaivorykštę. Savivaldybė yra įsikūrusi Vilniaus apskrities pietrytinėje dalyje, Baltarusijos pasienyje, ir administracinis centras yra Šalčininkai. O kiti rajono miestai yra Eišiškės, Baltoji Vokė ir miesteliai Jašiūnai, Turgeliai ir Dieveniškės. Lankome Kaniukų kapinių memorialą, būtent čia vyko Kaniukų žudynės, masinės civilių gyventojų žudynės, kurias 1944 metais sausio 29 dieną įvykdė sovietiniai okupantai, kaip parodomąją baudžiamąją akciją už kaimo gyventojų nenorą bendradarbiauti. Sukame ir į patį kaimą. Kaniukai, būtent kaimas Šalčininkų rajono savivaldybėje, 2 km rytus nuo Gerviškių, prie kelio Šalčininkai Butrimonės Eišiškės, Šalčios upės kairiajame krante, pietrytinėme Rūdninkų girios pakraštyje. Geologijos duomenimis kaimo teritorijoje žmonių gyventa jau 9–12 amžiuose. Kaimo vakarinėme pakraštyje yra archeologijos paminklas, būtent 9 metrų skersmens ir 1,5 metro aukščio pilkapis ir kelių apardytų pilkapių liekanos. Įvažiuojame į Butrimonių kaimą. Butrimonės yra nedidelis kaimas Šalčininkų rajono savivaldybėje, 15 km į šiaurės rytus nuo Eišiškių. Butrimonės minimi 1744 metais, o 1775 metais buvo net 8 kiemai. 1799 metais buvo pastatyta pirmoji bažnyčia, o 1906 metais įsteigta parapija. XIX amžiuje Butrimonės buvo Lydos apskrities kaimas, priklausęs Benekainių parapijai.
Tradiciškai aplankome bažnyčią, tai Butrimonių Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, kuri yra Butrimonių kaime, kaip jau sakėme, 15 km į šiaurės rytus nuo Eišiškių. Na, gaila, tačiau pamaldos laikomas tik lenkų kalba. Trumpai pabuvoję kaime, tęsėme suplanuotą kelionę toli. Užsukome į buvusią piliavietę, tai yra Eišiškių piliavietė arba kitaip vadinama Gornostajiškių piliavietė. Tai yra piliavietė Šalčininkų rajono savivaldybės teritorijoje, žinoma, į rytus nuo Eišiškių. Na ir čia stovėjo viena seniausių lietuvių pilių, pastatyta dar 13 amžiuje. Tai 84-112 metrų dydžio aikštė, apjuosta apie 4 metrų aukščio ir 18-20 metrų pločio pylimų, už kurio yra griovys. Ties pylimo pietinės dalies viduriu yra 8 metrų pločio įvažiavimai. Įvažiuojame į Eišiškes. Na, Eišiškės nedidelis miestelis Šalčininkų rajono savivaldybėje, 33 km pietvakaris nuo Šalčininkų, aukštumoje prie sienos su Baltarusija. Vietovės pavadinimas yra siejamas su Lietuvos didiko Karijoto sūnaus Aikšto arba Eikšos vardu, gyvenusio čia 14 amžiaus viduryje. Yra manoma, kad būtent jis ir įkūrė Eišiškes. Miestelis yra įsikūręs nedidelėje Eišiškių plynaukštėje, tai yra Lydos plynaukštės dalis, tarp Merkio kairiojo intako Versekos aukštupio ir jos intako Dumblės slėnių. Na ir Eišiškės labai įdomus faktas sudaro būtent dvi dalis. Šiaurinė dalis vadinama Jursdikais, o pietinė dalis senąja arba istorinė miesto dalimi. Apžiūrime bažnyčią, tai yra Eišiškių Kristaus karaliaus žengimo į dangų bažnyčia, kuri yra Eišiškėse. Na ir yra džiugu, kad pamaldos laikomas ne tik lenkų, bet ir lietuvių kalba. Pirmoji bažnyčia pastatyta 1389 metais, vėliau ji buvo perstatyta, iki 1440 metų pastatyta kita bažnyčia. Na ir pagaliau pagal inžinieriaus Teodoro Narbuto projektą 1847–52 metais pastatyta dabartinė mūrinė bažnyčia. Ja 1905 metais konsekravo vyskupas Eduardas Ropas. XIX amžiuje Eišiškių parapija gerokai lenkinta. 1905 metais daugiau kaip 10 jos kaimų dar buvo lietuviški. Pavyzdžiui, 1912 metais bažnyčioje lietuvių kalba sakyti tik 6 pamokslai per metus. Bažnyčia neoklasicistinė, kryžminio plano, be bokšte, su portiku ir bokšteliu. Na ir bažnyčioje yra daug dailės paminklų. Dar keletas istorinių faktų. Eišiškės yra žinoma sena jotvingių gyvenvietė 14 amžiaus viduryje. Svarbios kelių sankryžos apsaugai buvo pastatyta aptvarinė pilis, apie kurią jau kalbėjome. Na, yra manoma, kad ją pastatė žinomas to meto Lietuvos didikas Eikša. 1384 metais Vytauto sutartyje su Kryžiuočių ordinu Eišiškės minimos kaip Vytauto žmonos Onos brolio Sudimanto tėvoninė valda. 1382–1392 metais, vykstant vidaus kovoms tarp Vytauto ir Jogailos, Eišiškių pilis buvo trumpam apleista. Na ir to laikotarpio kryžiuočių karo kelių į Lietuvą aprašymuose Eišiškės vadinamos miestu. Na, Sudimantui žuvus 1394 metais Eišiškės perėjo į Vytauto valdžią ir nuo 14 amžiaus antrosios pusės jau minimas didžiojo kunigaikščio Eišiškių dvaras. 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiaus pradžioje buvo pastatyta pirmoji Eišiškių bažnyčia.
apžiūrime paminklą 1863–64 metų sukilimo dalyviams atminti. Eišiškės ir jų apylinkės yra siejamos su sukilimo istorija, todėl 2014 metais Eišiškių miesto aikštėje buvo atidengtas paminklas, simbolizuojantis dviejų šiuolaikinių valstybių, būtent Lietuvos ir Lenkijos, kovas už laisvę. Taip pat reikia pasakyti, kad 1920 metais Eišiškės okupavo Lenkiją, o 1939 metais miestas grąžintas Lietuvai. Per nacių okupaciją 1941 metais prie Eišiškių buvo sušaudyta apie 3500 žmonių. Kaip esame Eišiškėse, atvykome nuo Šalčininkų ir tai yra maždaug 33 kilometrai nuo Šalčininkų ir tai yra Šalčininkų rajono savivaldybės nedidelis miestelis, toks savotiškas, gana įdomus miestelis ir mes taip pat jį apžiūrėsime, pažiūrėsime, kuo jis įdomus. Tai be abejo yra netoli, ne tik kad netoli, praktiškai šalia Baltarusijos ir Lietuvos valstybinės sienos. Ir einame dabar miesto centrinė dalimi, centrinė aikštė, ir pažiūrėsime, kas čia yra įdomaus. Taip pat reikia paminėti, kad 2013 metais Eišiškių bažnyčios aikštėje buvo atidengtas Jono Pauliaus II paminklas, pastatytas 20-ųjų Jono Pauliaus II apsilankymo Lietuvoje bei 35-ųjų jo pontifikato metinių proga. Miesto planas yra stačiakampis, būtent centras rekonstruotas 1750–65 metais pagal klasicizmo architektūros principus. Žinoma, ryškus ir spindulinio plano elementai. Ir trijų pagrindinių gatvių sankryžoje yra keturkampė aikštė. Kaip jau sakėme, Eišiškės yra tarsi dviejų dalių miestelis ir būtent mažesnioji dalis vadinama Jursdika. Taip pat miestelyje yra dvi gimnazijos. Viena yra Stanislavo Rapolionio vardo gimnazija, dėstomąja lietuvių kalba, ir Eišiškių gimnazija, dėstomąja lenkų kalba. 1820 metais miestelyje buvo 333 gyventojai, o 2021 metų duomenimis čia gyvena 2908 gyventojai. Taigi bent šiek tiek pabuvėję Eišiškėse keliaujame toliau. Dar laukia gana ilga kelionė. Pravažiuojame kitą kaimą, tai nedidelis kaimas Purvėnai, kaimas Šalčininkų rajono savivaldybės pietvakariuose, maždaug 4,5 km į vakarus nuo Eišiškių ir tik 0,8 km nuo sienos su Baltarusija. Ir piečiau kaimo yra Purvėnų tvenkinys ant Prūdelio upelio. Važiuojame į Kalesninkus. Kalesninkai kaimas Šalčininkų rajono savivaldybėje prie kelio Babriškės Varėna Eišiškės. Ir tik 10 km į vakarus nuo Eišiškių ir taip pat visiškai netoli Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Kalesninkai įsikūrė abipus Versekos upės intako Turės. Į pietus nuo kaimo yra Šarkučių geomorfologinis draustinis. Ir manoma, kad vietovardis kilęs arba iš asmenvardžio Kalesnikas, Kalesnykas, arba tiesiai iš baltarusiško Kalesnik, tai yra ratų dirbėjas, ratų gamintojas. Ir dabartiniu metu čia gyvena apie 500 gyventojų. Tai yra nedidelis kaimas. Kadangi sekmadienis, bažnyčia yra atidaryta, tad einame
apžiūrėti bažnyčias. Tai yra Kalesninkų Švenčiausiosios Mergelės Marijos Nekaltojo Prasidėjimo bažnyčia, kuri yra šiame kaime, 11 km į vakarus nuo Eišiškių. Turi neoromaninio ir neogotikinio stiliaus bruožų, pamaldos vyksta taip pat lenkų ir lietuvių kalbomis. Kalesninkai, žinoma, yra seniūnijos administracijos centras, tai yra labiausiai apie 50 km nuo Šalčininkų nutolusi rajono vietovė. Besiribojančios su Varėnos rajonu bei Baltarusijos pasienyje įsikūrusios seniūnijos plotas sudaro maždaug 104 kvadratinius kilometrus ir jai priklauso 42 kaimai. Seniūnijoje tai gyvena apie 2200 gyventojų, na, o Kalesninkuose apie 500 gyventojų. Privažiuojame kitą kaimą, tai jau yra Varėnos rajono kaimas, ten Panočiai, kaimas Varėnos rajono savivaldybėje prie pat sienos su Baltarusija. Na, būtent kaimo rytiniu pakraščiu teka upė nuo čia, skirianti kaimą nuo Baltarusijos. Įdomus faktas, kad pagal Lenkų valdžios 1921 metais atliktą surašymą kaime gyveno 111 žmonių, iš kurių visi užsirašė lietuviais. Privažiuojame Dubičius, tai taip pat įdomus kaimas Varėnos rajonas savivaldybėje, 6 km į šiaurės rytus nuo Rakų, 24 km į pietryčius nuo Varėnos ir taip pat netoli Baltarusijos sienos. Dubičiai yra Ūlos aukštupyje, už kelių kilometrų, kaip jau minėjome, valstybės siena su Baltarusija. Pro kaimą eina kelias Videniai, Dubičiai, Rakai. 1863 metais, gegužės 4 dieną, kaime įvyko kautynės tarp persekiojimo Liudviko Narbuto vadovaujamų sukilėlių būrio ir caro baudžiamosios kariuomenės. Sužeistas ir nešamas iš kovos lauko, Narbutas pasakė: mirštu už tėvynę. Žuvę sukilėliai palaidoti bendrame kape ir 1933 metais buvo pastatytas paminklas ir jo paminklinėje lentoje įrašytos pavardės ir sukilėlių šūkis: už jūsų ir mūsų laisvę. Na ir vėliau įrengtas ir skulptūrų skveras, skirtas 1863 metų sukilimo dalyviams. Einame apžiūrėti bažnyčios, tai yra Dubičių Švenčiausios Jėzaus Širdies bažnyčia, kuri yra šiame kaime, 3 km nuo Baltarusijos sienos, kaip jau minėjome. Bažnyčia istoristinė, vyrauja neogotikos bruožai, na ir pamaldos čia laikomos taip pat lietuvių ir lenkų kalbomis. Bažnyčia yra kryžminio plano, dvibokštė, na, o šventoriaus tvara yra medinių konstrukcijų. Aplankome ir piliakalnį, tai buvusi Dubičių pilis arba Dubičių piliakalnis arba Karalienės Bonos pilis. Piliakalnis ir senovės gyvenvietės Varėnos rajono savivaldybės teritorijoje prie Dubičių kaimo. Užsukame į Rakus. Rakai tai yra nedidelis kaimas, taip pat Varėnos rajono savivaldybėje, 38 km į pietus nuo Varėnos ir 5 km nuo Dubičių kaimo, prie pat Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Kaime yra nedidelė koplyčia, taip pat šalia kaimo yra pasienio kontrolės punktas, būtent su Baltarusijos gyvenvietė Petulevicai. Kaimas yra gatvinio tipo, na, įmanoma, kad vietovardis kilęs iš asmenvardžio Rakas, kuris reiškia vėžys, na, arba iš slaviško žodžio taip pat reiškiančio vėžys, arba iš krikšto vardo Rokas.
kitą kaimą, tai Zervynas, etnografinis gatvinis kaimas Varėnos rajono savivaldybėje, būtent Dzūkijos nacionalinėme parke abipus Ūlos upės ir jos intako pavilnio. Tai yra respublikinės reikšmės architektūros paminklas, turintis 48 sodybas, kurių 8 paskelbtos etnografinėmis. Na ir vakarinių kaimo pakraščių eina Vilniaus Marcinkonių geležinkelis. Rašytinėse šaltiniuose Zervynų kaimas minimas nuo 1742 metų Merkinės parapijos gimimų metrikų knygose. Kaimo gyventojai daugiausia vertėsi žvejybą ir medžioklę, rinko miško gėrybės, pynė iš šiaudų, vitelių, balanų, audė. Na ir žinoma, garsėjo bitininkystė ir bitininkais drevininkais. Medžiai su išskobtomis drevėmis saugomi kaip gamtos paminklai. Zervynų kaimą iš visų pusių supo Dainavos girios miškai, pro kaimą vinguliuoja Ūla, per ją įrengtas medinis tiltas ir metalinis Zervynų geležinkelio tiltas. Taip pat yra nedidelis šaltiniuotas Pavilnio upelis. Manoma, kad šioje vietovėje buvo apsistojama jau nuo paleolito. XIX amžiaus pradžioje prie kaimo buvo rastos 24 akmens ir žalvario amžių stovyklos, būtent Zervynų senovės gyvenvietė. Na, toliau būtinai užsukame į Marcinkonis. Marcinkonis taip pat yra kaimas Varėnos rajono savivaldybės pietuose, maždaug 21 km į pietvakarius nuo Varėnos prie Vilniaus Marcinkonių geležinkelio, šalia Dorupio ir Grūdos upių ir būtent Dzūkijos nacionalinio parko teritorijoje. Na, tai vienas didžiausių pagal užimamą plotą kaimas Lietuvoje, net 143 hektarai. Kaimas apsuptas didelių miškų ir tai yra vienas gyventojų verslo šaltinių. Na ir žinoma, drevėtos pušys yra gamtos paminklai. Geležinkelius susisiekiama su Varėna bei Vilniumi, o asfaltuotais keliais su Druskininkais, Merkine ir Varėna. Taip pat, aišku, yra geležinkelio stotis. Apžiūrime lankytojų centrą. Lankytojų centre yra kurta ekspozicija Gyrių apsuptyje, Dainavos girios gamta ir žmonės. Na, lankytojams siūloma pasižiūrėti filmus apie Lietuvos ir pasaulio saugomas teritorijas, na ir žinoma susipažinti su leidiniais apie parką. Na, taip pat centras teikia kitas paslaugas, tai yra informacija apie lankytinas vietas, turistinio inventoriaus nuomą, nakvynę, maitinimą, gidų paslaugas, ekskursijas ir žygius. Reikia pasakyti, kad Dzūkijos nacionalinis parkas, kuris yra maždaug 100 km į pietvakarius nuo sostinės Vilniaus ir apie 100 km į pietus nuo Kauno, buvo įsteigtas 1991 m. balandžio 23 dieną. Po Pirmojo pasaulinio karo kaimas pateko Lenkijos valdžion, kitaip sakant, buvo okupuotas, kuriai taip pat priklausė 1920–39 metais. Na ir žinoma, gyventojai buvo persekiojami už lietuvybės puoselėjimą ir gynimą. 1939–1940 metais kaimas buvo Baltarusijos Sovietų Respublikos sudėtyje, o 1940 metų rugpjūčio 3 dieną atiteko Lietuvai vėl. Apžiūrime geležinkelio stotį, būtent Marcinkonių geležinkelio stotis yra šiame kaime. Na ir tai yra paskutinė Vilniaus Marcinkonis geležinkelio stotis. Važiuoja traukiniai Vilnius Marcinkonis. Geležinkelis Darželių stotelės kryptimi, būtent link Baltarusijos, yra uždarytas. Na ir stoties kompleksas yra kultūros paveldo objektas, dalis stoties patalpų naudojamas kaip meno galerija. Na ir apžiūrime šiuo metu veikiančią parodą, tai būtent grupinė paroda Šampyna,
Lietuviškai žodis šampyna nurodo į tam tikrą raizginio struktūros elementų sandorą, kuri atspindi trijų menininkių pažintį, netikėtus susidūrimus bei jų pagrindų ištikusią bendrystę. Taip, esame Marcinkonyse, Marcinkonių kaime, Varėnos rajone ir šiuo metu esame etnografinėje sodyboje. Labai puikiai įdomi etnografinė sodyba, iš tikrųjų primena gyvenimo būdą, tradicijas tipiškame Lietuvos kaime. Na ir taip pat apžiūrėjome lankytojų centrą, tiesa šiandien sekmadienis nepavyko jo apžiūrėti detaliau, tačiau apžiūrėjome aplinką, na ir dar taip pat aplankysime bažnyčią Marcinkonyse, na ir vyksime numatytų maršrutų toliau link Druskininkų. Na, sodyboje galima tikrai daug sužinoti apie vietinių gyventojų, būtent dzūkų gyvenimo būdą, papročius, tradicijas, amatus. Na, taip pat galima išgirsti gražią dzūkų šnektą, dialektą. Na, iš ties, čia yra gausi ekspozicija ir ekspozicija yra namų apyvokos daiktai, baldai, amatininkų darbai ir žinoma senieji audiniai. Vienas seniausių eksponatų 19 amžiaus pirmos pusės skobta kampinė spinta vadinama indauja. Važiuojame toliau link bažnyčios ir ją taip pat apžiūrėsime. Reikia pasakyti, kad pirmoji bažnyčia Marcinkonyse buvo pastatyta 1770 metais. Einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Marcinkonių šventųjų apaštalų Simono ir Judo Tado bažnyčia, kuri yra šiame kaime, būtent 17 km į pietryčius nuo Merkinės. Bažnyčia turi neogotikos bruožų. Bažnyčia yra stačiakampio plano, dvibokštė su apside ir dviem bokšteliais. Šventorija yra medinė varpinė, na, o šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro. Pasiekėme kitą kaimą, tai yra Margionis. Anksčiau buvo vadinti skroblininkais. Na, tai yra kaimas taip pat Varėnos rajono savivaldybės pietuose, Dzūkijos nacionalinėme parke. Na, kaime yra keletas gamtos paminklų, tai vadinamoji lietuvio liepa, Margionių kadagys, na ir Bobos daržo šaltinis arba skroblaus versmės. Taip pat Margionių drevė, kuri yra sunykusi. Na, Bobos daržo šaltinis yra laukuose tiesiog iš žemės trykštanti versmė, iš kurios prasideda gausiai šaltinių vandens maitinamas skroblus upelis. Jo vandeningumas per 17 km padidėja beveik 100 kartų. Įdomus faktas, kad Margionyse yra teatras. Teatras įkurtas 1920 metais, jo istorija mena tarpukario laikus. Kitaip vadinamas Margionių klojimo teatras. Deja, jis visiškai sudegė 2022 metais. Na ir šiuo metu vyksta intensyvūs atstatymo darbai. Važiuojame toliau ir ketiname aplankyti dar vieną nutolusį kaimą. Kabeliai yra kaimas Varėnos rajono savivaldybės teritorijoje, Marcinkonių seniūnijoje, 13 km į pietvakarius nuo Marcinkonių ir 3 km į pietryčius nuo Vilniaus Garzdino geležinkelio. Įdomu tai, kad 1921 metais surašymo duomenimis kaime gyveno 258 žmonės, iš kurių 240 buvo Romos katalikai, 4 stačiatikiai ir 14 kitų tikėjimo žmonių. Tuo pat metu 8 gyventojai deklaravo lenkų tautybę, 1 baltarusis, 14 žydų ir 235 lietuviai. Kaime buvo 44 gyvenamieji namai. 1921
1945 metais kaimas buvo okupuotas Lenkijos. Na ir Kabelių kaimas yra apie 24 km nuo Druskininkų, 19 km nuo Marcinkonių ir 1 km nuo Ašašninkų, tai yra artimiausios gyvenvietės, ir 2 km nuo Baltarusijos sienos. Aplankome kaime esančią bažnyčią, tai yra Švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia, kuri buvo pastatyta 1904 metais būtent Kabeliuose. Bažnyčia yra liaudies architektūros formų, stačiakampio plano, dvibokštė. Šventoriuje yra 2 tarpsnių medinė varpinė, na ir šventoriaus tvara yra iš medinių statinių. Privažiuojame dar vieną kaimą, tai Latežeris, gatvinis kaimas Druskininkų savivaldybėje, tik 9 km į rytus nuo Druskininkų, šiaurinėme Latežerio ežero krante, Dainavos girios apsuptyje. Na ir per kaimą teka Nemuno intakas Ratnyčėlė. Latežeris yra architektūros paminklas, kaip jau minėjome, gatvinio tipo kaimas, savaimingai susiklostęs XIX amžiaus viduryje. Būdingos dvi pusės netaisyklingo plano sodybos su 4-7 pastatais. Palei šiek tiek vingiuotą pagrindinę gatvę šonu ją stovi viengalės arba dvigalės pirkios, netoli jų svirnai, prie gatvės arba sklypų gilumoje yra tvartai ir kluonai. Išliko vertingų XIX amžiaus viduryje 20 amžiaus pirmosios pusės apvalių arba tašytų rąstų pastatų. Pagaliau pasiekėme galutinį šios dienos maršruto tašką, būtent Druskininkų miestą. Žinoma, per trumpą laiką neįmanoma nei apžiūrėti, nei papasakoti apie šį miestą, tačiau pabandysime bent trumpai apie miestą papasakoti svarbiausius dalykus. Druskininkai yra kurortinis miestas pačiose Lietuvos pietuose, Dzūkijoje, Alytaus apskrityje, apie 60 km į pietus nuo Alytaus ir visiškai netoli sienos su Baltarusija. Be abejo, tai yra Druskininkų savivaldybės centras, na ir reikia pasakyti, kad Druskininkai yra seniausias ir didžiausias visus metus veikiantis Lietuvos balneologinis, purvo ir klimatinis kurortas. Druskininkų senamiestis beje yra urbanistikos paminklas. Mieste yra 3 šventyklos, 8 sanatorijos, daug poilsio centrų, viešbučių, svečių namų, be abejo Druskininkų savivaldybės viešoji biblioteka, Druskininkų centrinė ligoninė, poliklinika, na ir kiti įdomus ir svarbus objektai. Na, kurį laiką buvo manoma, kad Kryžiuočių ordino kronikose minimi Salsininken buvo druskininkai, nes vokiškai sals yra druska. Tačiau vėliau paaiškėjo, kad tai šalčininkai. Dabar manoma, kad gyvenvietės pavadinimas galėjo kilti nuo bendrinio žodžio druskininkas, tai yra užsiimantis su druska susijusia veikla arba verslu. Na, toks pavadinimas yra gana retas. 1635 metais minimas kaimas Druskiniai, o nuo 1765 metų žinomas kaip Druskininkai. Kaip jau minėjome, Druskininkų kurortas yra pietinėje Lietuvos dalyje, Dzūkijos regione, dešiniajame Nemuno upės krante, tarp miškų, ežerų ir moreninių kalvų. Vienam miesto gyventojui tenka net 2 hektarai miško. Aukščiausia miesto vieta yra sveikatingumo parkas, o žemiausia Nemuno krantas ties fizioterapijos gydykla. Užsukame į Stačiatikių cerkvę. Pirmoji laikina šventykla Druskininkuose buvo pastatyta 1857 metais nuosavame name Gartino gubernatoriaus pavaduotojo Jakovo Rožnovo pastangomis.
Na ir Druskininkų Dievo motinos ikonos cerkvė pašventinta 1865 metais. Taip pat reikia pasakyti, kad Druskininkus bendra vakarų rytų kryptimi 3,5 km supa Nemunas. Ir į jį įteka Ratničia, kuri 2 km prateka per kurorto rytinę dalį iš pietų į šiaurę. Pietinėje miesto dalyje yra Druskonio ežeras, Bijūnėlės tvenkinys ir Mergelių akių ežerėlis. Rytinėje kurorto dalyje Saulės takas, tvenkinys su kaskadinėmis maudyklėmis, taip pat Žilvino takas. Aplankome Druskininkų katalikų bažnyčią, tai yra Švenčiausiosios Mergelės Marijos Škaplierinės bažnyčia. Taip vadinamus protinguosius, kurių oi kiek daug. Protingųjų. Dievas pasirinko tai, kas pasauliui atrodo gėdinga, žema, juokinga, kvaila, kad sugėdintų galinguosius. Apžiūrime Druskininkus toliau. Beje, mums taip pat teko užsukti ir į vieną kavinę papietauti. Tai yra libanietiškas restoranas Druskininkuose, valdomas ir priklausantis libaniečiui. Tiekia tradicinį libanietišką maistą, šviežiai paruoštą ir iškeptą. Tikrai verta apsilankyti. Žinoma, mieste yra gana daug įvairių kavinių, restoranų, barų. Pasirinkimas tikrai yra didelis. Atvykome prie Raigardo slėnio, kuris yra už Druskininkų Gardino kryptimi. Čia netoliese yra pasienio kontrolės postas. Deja, slėnio kraštai apaugę gana gausiai, sunku buvo pamatyti ir patį slėnį. Taip pat tvarkomas miško keliukas. Legenda pasakoja, kad slėnio vietoje kadaise buvo turtingas miestas Raigardas, kurio gyventojai nuolat puotavo, per daug šventė ir taip vykdė perkūną. Dėl tokio jų elgesio miestas sugriuvo ir prasmego skradžiai. Nepaisant, kad jau vakaras, trumpam užsukame ir į Grūto parką. Grūto parkas tai yra Grūto kaime, netoli Druskininkų esantis parkas, kuriame įrengta socialistinio realizmo dvasia sukurtų tarybinio laikotarpio veikėjų skulptūrų ekspozicija. Parkas atidarytas 2001 metais, o Lietuvai atgavus nepriklausomybę, čia buvo perkelta dauguma iki tol reikšmingose vietose stovėjusių skulptūrų. Parkas įkurtas Dzūkijos nacionalinio parko pelkėse ir jame yra daugiau kaip 100 sovietmečio politinių lyderių statulų. Ir 20 hektarų parko teritorija dėl išsidėsčiusių sargybos bokštelių, lagerių fragmentų ir sovietmečio elementų primena Sibirą. Trumpai apžiūrėję Grūto parką, grįžtame į Druskininkus, iš kitos pusės įvažiuojame į miestą ir taip pat ketiname apžiūrėti skulptūrų parką. Parkas yra maždaug 5 km už Druskininkų miesto. Atvykome į parką ir einame jo apžiūrėti. Parko įkūrėjas vienas geriausių Dzūkijos skulptorių Antanas Česnulis. Ir parke galima pamatyti unikalias medinės skulptūras, kurias autorius sukūrė savo rankomis. Čia galima pamatyti ir malūną, ir rūpintojėlių sieną, ir įvairius tautosakos personažus. Parką taip pat puošia vaizdingi Ratničėlės upelio vingiai. Ir parkas nuolat papildomas naujais skulptoriaus darbais, todėl kiekvieną kartą atvykus galima rasti naujas dar nematytas skulptūras.
Na, tai iš ties unikalūs medžio drožiniai, autoriaus sukurti per beveik 40 metų. Na ir čia iš ties 2 hektarų plote tik dalis autoriaus kūrybos. Tautodailininko skulptūros, stogastulpiai, koplytstulpiai stovi įvairiose Lietuvos vietose arba yra išvežti į užsienį. Na, tikrai neabejotina, kad šiame parke ant Tarpničėlės upelio kranto tikrai galima pajusti gamtos ir žmogaus darbo didybę. Na, parke galima aplankyti drožinių ekspoziciją, kuri yra vėjo malūnė. Beje, malūną šeimininkas pastatė savo rankomis. Taip pat galima apžiūrėti akmeninę rūpintojėlių sieną, tai yra vienintelį parko eksponatą, kuris tebekuriamas menininkų iš visos Lietuvos. Žinoma, pravartu susimastyti prie kompozicijos žmogaus ir medžio gyvenimas, būtent sukurtos iš 300 metų senumo pušies. Visai įdomu atpažinti žinomus personažus iš lietuvių rašytojų literatūrinių kūrinių, pavyzdžiui, Žemaitės Marti, Dauguviečio Žaldokyne arba Vienuolio Prieblandoje. Kiek parke yra skulptūrų, na, tikrai sunku pasakyti. Pats menininkas sako, kad jų tikrai daugės, nes minčių yra daug. Tik saulė per greitai sukasi. Na, žinoma, pats autorius yra pelnęs daug įvairiausių apdovanojimų, na ir surengęs įvairiausių parodų. Na, kiekvieną parko lankytoją iš tiesų stebina net 6 metrų aukščio milžinas, kuris rankose laiko toną sveriantį akmenį, na, o pats padarytas iš 9 ąžuolo rąstų. Šalia šventasis Jurgis su ietimi, stovintis ant 7 metrų ilgio slibino, na ir arčiau priejus gąsdinančius garsus įvairius leidžia. Dar toliau paėjus prie tvenkinio yra įrengta pavėsinė ir užgrojus muzikai pradeda suktis iš medžio išdrožta šokėjų pora. Na, o iš tvenkinyje gyvenančio Žalčio burnos trykšta fontanas. Ir visą tai galima stebėti ne tik patiems lankytojams, bet ir priešingame tvenkinio krante fontano susodinti mediniai žiūrovai. Na, parke taip pat galima pamatyti kompoziciją, tikrai įdomią kompoziciją Duonos kelias, žmogaus ir medžio gyvenimas, na ir daugelį kitų kompozicijų. Na, 2011 metais buvo atidaryta vadinamoji Antano galerija. Galerijoje tikrai gausu įvairių dirbinių, drožinių. Na ir taip pat galima pamatyti įvairių politikų, kitų žmonių skulptūrų. Viena galerijos siena papuošta stogastulpių, kryžių nuotraukomis, kurie yra išsibarstę po visą Lietuvą. Na ir išvykstančius iš Antano Česnulio skulptūrų parko lankytojus išlydi užrašas "Laukiame sugrįžtant". Na ir žinoma, tai yra tiesa, nes pakerėti meno susipinančio su gamta, šio parko grožio, daugelis sugrįžta dar ir dar kartą. Tęsėme pažintį su druskininkais toliau, užsukame apžiūrėti kitos bažnyčios. Tai
yra Druskininkų arba Ratničios Šventojo Apaštalo Baltramiejaus bažnyčia, kuri yra Druskininkų miesto pietrytinėje dalyje Ratničioje. Ratničios arba Nemuno dešiniojo intako dešiniajame krante. Užsukame į dar vieną muziejų po atviru dangumi. Tai yra miško muziejus Girios aidas, įkurtas originalios architektūros namelyje, apsuptame mišku. Na ir muziejuje galima pamatyti Lietuvos gyvūnų ir paukščių iškamšas, tautodailininkų darbus. Na, o pasivaikščiojimo take aplink muziejų yra eksponuojamos medinės skulptūros, stogastulpiai, suoliukai ir kiti dekoratyvūs medžio drožiniai. Muziejus veiklą pradėjo 1972 metais. Muziejaus ąžuolo, beržo, eglės ir pušies menėse yra pristatomi meniniai medžio darbai. Sukurtos įvairios diagramos kompozicijos, pavyzdžiui, miško paukščiai, miško žvėris ir kitos. Muziejuje, aišku, kaupiama biblioteka. 1992 metais kilęs gaisras ženkliai apgadino muziejų. Tačiau didelių pastangų dėka 1993 metais muziejus vėl buvo atstatytas, net 3,5 karto didesnis. Na, miško muziejus taip pat yra organizuojamas į miškų mokymo ir informacijos centrą, jo veikla tampa kur kas įvairesnė. Na, į muziejuje pristatomi meniniai medžio drožybos darbai, parodų autoriai iš visos Lietuvos. Žinoma, organizuojami ir Dzūkijos tautodailininkų plenerai, įvairios kūrybinės stovyklos. Taigi, pagaliau atvykome į Druskininkus, yra jau beveik vakaras, 8:30 vakaro. Iš tiesų visą dieną keliavome ir kelionę pradėjome Šalčininkuose. Ir toks ir buvo sumanymas nuo Šalčininkų atvažiuoti įmanomai pasienių iki Druskininkų. Na ir pakeliui aplankėme Eišiškes, taip pat Butrimonis, užsukome į Dubičius. Dubičių kaimas yra iš esmės visiškai prie pat sienos su Baltarusija. Na ir po to, kadangi yra Čepkelių rezervatas ir pelkės, mes jau negalėjome važiuoti tiesiogiai palei sieną, važiavome pro Varėną ir vėliau užsukome į Zervynų kaimą, trumpai apžiūrėjome Zervynų kaimą, na ir po to taip pat Marcinkonyse, apsilankėme Marcinkonyse. Iš tiesų labai įspūdingos vietos, tai be abejo Marcinkonys ir Zervynos ir buvo Varėnos rajono savivaldybėje. Beje, galima pasakyti, kad Varėnos rajonas yra vienas miškingiausias Lietuvos rajonas ir iš tiesų aplink supamis miškai. Na ir šiuo metu neatsitiktinai atvykę į Druskininkus užsukome į miško muziejų, yra vadinamas Girios aidas. Ir tai iš tikrųjų, kaip matome, labai taip pat puikia vieta pačiose Druskininkuose, gražioje vietoje ir tikrai yra ką apžiūrėti. Kaip tik prieš tai aplankėme ir skulptūrų parką, įdomų taip pat muziejų po atviru dangumi. Tikrai esame sužavėti ir tikrai verta apsilankyti visiems, kurie nėra buvę. Na ir taip pat dar trumpai apžiūrėsime pačius Druskininkus. Reikia taip pat pasakyti, kad Druskininkai iš esmės irgi yra visiškai arti Baltarusijos sienas. Netoli keletas kilometrų Druskininkų yra Raigardo pasienio kontrolės postas. Mes iki ten taip pat buvome nuvažiavę. Na, taip kad mūsų planas keliauti aplink Lietuvą pasieniu iš tikrųjų yra vykdomas. Druskininkų klimatas pasižymi palankiomis klimato terapinėmis ir rekreacinėmis sąlygomis. Vyrauja kalvotas, daubotas reljefas, gausu vidutinių ir mažų ežerų.
Vidutinė maksimali oro temperatūra vasarą, tai yra birželį, liepą, rugpjūtį, aukštesnė negu 22 laipsniai. Kaip jau minėjome, mieste yra keletas svarbiausių parkų. Na, tarp jų gausiausiai lankomi yra Dineikos sveikatingumo parkas, taip pat jau mūsų aplankytas Česnulio skulptūrų ir poilsio parkas, na ir taip pat Gydyklų parkas. Pravartu pateikti keletą istorinių faktų. Dabartinio miesto teritorija apgyvendinta nuo seniausių laikų. Jos ribose yra Druskininkų senovės gyvenvietė. Ankstyvaisiais viduramžiais dabartinio miesto teritorija buvo jotvingių genties gyventoje teritorijoje. Nuo 13 amžiaus įėjo į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sudėtį. Ir čia buvo nedidelė tvirtovė įėjusi į Panemunės gynybinę sistemą. 19 amžiaus pabaigoje ir 20 amžiaus pradžioje Druskininkuose pastatyta keletas mažų sanatorijų, taip pat vasarnamiai, panašaus stiliaus į to meto Europos kurortus. Na ir čia vasarodavo Vilniaus, Varšuvos ir Maskvos vidurinioji klasė. Pagal lankomumą druskininkai Rusijos imperijoje tapo treti po Kaukazo ir Krymo. 20 amžiaus pradžioje Druskininkuose atsirado telefono ryšys ir elektra. Tarpukaryje druskininkai priklausė, tiksliau buvo okupuoti Lenkijos. 1939 metais rugsėjo mėnesį sovietų armija įsiveržė į Lenkiją ir okupavo druskininkus. 1944 metų Liepos mėnesį miestas vėl buvo okupuotas sovietų. Druskininkų apylinkėse veikė Dainavos apygardos partizanai. Kaip matome, visą tai parodo sudėtingą šio krašto, na ir kartu Lietuvos istoriją. Na, o šiandien Druskininkai yra klestintis kurortinis Lietuvos miestas. Miesto ekonomikos svarbiausią dalį sudaro su turizmu ir sveikatinimo paslaugomis susijusi veikla. Mieste išvystyta pramogų ir sporto infrastruktūra. Na ir reikia pasakyti, kad Druskininkuose trykšta net 12 mineralinio vandens šaltinių. Taigi, keliaukime ir pažinkime savo kraštą.